Sveiki, gerbiami geologo kelionių bičiuliai. Senokai nutrūkus buvo mūsų geologijos terminų rubrika ir šiandien mes ją kaip tik pratęsime, kadangi terminus pradėjom nuo A raidės ir važiuodami vis tolyn priėjom prie tam tikros terminų grupės, kur yra kalbama apie įvairiausius iš oro vykdomus tyrimus susijusius su žodeliu aero. Ir ten kaip tik didžioji dalis tų terminų yra susijusi su geofiziniais tyrimais. Ir niekas mums geriau negali papasakoti apie geofizinius tyrimus kaip daktaras Rimantas Šečkus, ilgametis Vilniaus universiteto dėstytojas, docentas. Tiesa, dabar jau išėjęs į pensiją, tačiau be abejo patirtis, gyvenimiška, darbinė patirtis leis mums geriau susipažinti su šitais terminais ir apskritai išsiaiškinsim, kas buvo nuveikta šių darbų sferoje ir panašiai. Tai sveiki gyvi. Sveiki gyvi. Taip, tai dabar pirmiausia klausytojams turėtume pasakyti, kokie tie terminai. Ir jų yra visa grupė, iš viso yra 9 terminai, ne visi jie susiję su geofizikiniais tyrimais. Tačiau jeigu vardinti iš eilės, tai būtų aeroelektrinė žvalgyba, aerofotografinė nuotrauka, aerofototopografinė nuotrauka, aerogama nuotrauka, aerogeofizinė nuotrauka, aerogeofizinė žvalgyba, aeromagnetinė nuotrauka, aerometodai ir aeronuotrauka. Tai kaip ir pradėtume nuo to viso apibendrinančio metodo, tai yra aerometodai. Tai geologijos terminų žodyne yra nurodyta, kad tai yra Žemės paviršiaus ir Plutos gilesnių geologijos objektų tyrimo, kartografavimo ir naudingųjų iškasenų paieškos iš oro arba kosmoso būdai. Na ir tarp jų geologijos terminų žodyne paminėti yra aerofotografinė, aerofototopografinė nuotraukos, aerogeofizinė žvalgyba, kuri įtraukia aeroelektrinę žvalgybą, aerogama nuotrauka, aeromagnetinė nuotrauka, aerovizualiniai stebėjimai. Tai ar galima visus šiuos terminus priskirti geofizikos mokslui? Iš tikrųjų tai ne, kadangi dalis iš jų, reiškia ypatingai aerofototopografinė nuotrauka, aerofotografinė nuotrauka ir taip toliau, nėra geofizinės žvalgybos metodai, kadangi, kaip ir yra įskirta jūsų klausime, aerogeofizinė žvalgyba, tai yra geoelektrinė žvalgyba, aerogama nuotrauka, aeromagnetinė nuotrauka. Būtent šitie terminai ir yra priskiriami geofizikos mokslui. Gal truputėlį klausytojus apskritai supažindinkime, kas tai yra geofizikos mokslas trumpai. Dėl to, kad apie geologiją aš kalbu savo žiūrovom arba savo sekėjams, savo kanalo gana daug. Ir žmonės jau įsivaizduoja, kad tai yra mokslas apie Žemės istoriją, tai yra tyriantis uolienas mokslas. Tačiau per tas uolienas išeinama į Žemės istoriją, o žinant procesus mes prieiname prie praktinių geologijos pritaikymų, tai yra naudingų iškasenų paieškos, apskritai žmogaus ūkinės veiklos tvarkymos ir panašiai. O kas yra geofizika? Kuo jį prisideda prie tų geologinių tyrimų? Na, čia šiuo atveju galima kalbėti apie geofiziką plačiaja prasme ir geofiziką siaurąja prasme. Tai plačiaja prasme tai yra geofiziniai metodai, tai yra Žemės kaip kieto kūno tyrimai. Tai praktiškai tuo užsiima Žemės fizika. Na ir tyriami Žemės įvairūs sukurti geofiziniai laukai. Jie sukuriami pačios Žemės ir tokie kaip magnetiniai laukai, gravitaciniai laukai, terminiai laukai ir taip toliau, seisminiai laukai. Ir, reiškia, tuo užsiima Žemės fizikos tyrimai. Tai yra, reiškia, praktiškai tai yra pasyvūs metodai. Tuo tarpu geofizinė žvalgyba tai yra mokslas apie
naudingų iškasenų, tai yra, kaip aš kažkada tai rašiau savo straipsnėje geologijos akiračiuose, tai yra geologijos tarnaitė. Tai yra, reiškia, būtent nuotoliniais, netiesioginiais metodais ištirti žemės plotą, ištirti naudingas iškasenas, kur jos gali būti, bet, reiškia, netiesiogiais metodais, o tyriant fizinius laukus, kuriuos sukuria tie ar kiti žemės kūnai. Tai yra, kitaip sakant, požeminiai objektai, kurie sukuria tam tikras anomalijas. Reiškia, būtent tų anomalijų tyrimas ir užsiima geofizinė žvalgyba. Jeigu paprasčiau tariant, geologiniai tyrimų metodai, tai mes turime kažką tai pačiupinėti, tai yra galim... Arba pamatyti, gali tai būti kažkokia tai atodanga, galim išsikasti kažkokį griovį, duobę, karjerą, įsigręžti gręžinį ir pačiupinėti. Tuo tarpu labai dažnai, kadangi šitie tiesioginiai tyrimai, ypač kada susiję su gilesnėm struktūrom, yra nepaprastai brangus, tai geofizika padeda pamatyti tai, ką pasiekti rankom pačiupinėti būtų sunku. Praktiškai neįmanoma. Bet atsakymas, aišku, netiesioginis, nes tai yra interpretacijos produktas, tai yra, kaip Kanjaras sakė, geofizika tai yra ne tik mokslas, bet ir menas. Taip, kažkiek. Kadangi, reiškia, iš tų išvadų galima išskirti dalį, kur yra subjektyvi ir kur yra objektyvi dalis. Tai yra, sakykime, tų geofizinių parametrų interpretacija, geologinė interpretacija, tai yra pagal tų geofizinių laukų parametrus, kad mes skiriam kažkokius tai geologinius kūnus, uolienas, kokios slūgso žemės gelmėse, tai yra labai smarkiai priklausantis dalykas nuo interpretuojančio žmogaus kompetencijos. Be abejo, be abejo. Gerai, tai dabar apie tą geofiziką kaip ir daugiau mažiau, aš tikiuosi, mūsų klausytojam paaiškinom. Dabar būtų įdomu sužinoti, taip įsivaizduoju, kad didžioji dalis geofizikinių tyrimų vis dėlto yra atliekama ant žemės, tai yra žemės paviršiuje. Bet čia mes kalbame apie ore atliekamus tyrimus. Kodėl jie tokie yra ir kodėl negalima visų tyrimų atlikti ant žemės? Visų pirma, tai yra susijęs su teritorijom, kurios nėra ištirtos. Tai yra sunkiai prieinamos, visų pirma, tai yra miškai, tai yra pelkės, tai yra panašūs objektai, kur reikia greitai ir išbandyti įvairius metodus, kurie gali būti naudingi ir tuo pačiu metu, reiškia, su nedidelėm išlaidom padengti didelius plotus, kad ten būtų toliau galima būti planuoti antžeminius tyrimus, kurie savame suprantami ir brangesni, ir informatyvesni. Aha. Tai, žodžiu, dar turim pasakyti mūsų klausytojams, kad geofizikiniai tyrimai, geofiziniai tyrimai, jie yra santykinai kur kas pigesni negu tiesioginiai geologiniai tyrimai. Be abejo. Gerai, tai dabar, kadangi mes išsiaiškinom, kad kalbant apie aerogeofizinę žvalgybą, žodyne yra paminėti 3 tokie metodai, tai yra aeroelektrinė žvalgyba, aerogama nuotrauka ir aeromagnetinė nuotrauka. Tai kokius fizinius laukus matuoja kiekvienas iš šių metodų ir kokią iš jų informaciją mes gauname? Iš esmės, aerometodus galima išskirti į 2 dalis. 2 pagrindinės grupės, kur, reiškia, tai yra pasyvūs metodai, kuriais tyriama žemėje sukurti patys laukai. Natūralūs tokie. Natūralūs, tai kai yra radioaktyvus laukas, tai yra šiluminis laukas
Žemės šiluminis laukas, tai yra magnetinis laukas, gravitacinis laukas, tai yra, reiškia, visi šitie tyrimai atliekami tyriant būtent šitos Žemės sukurtus laukus. Ir aktyvūs metodai, kurie iš esmės pagrinde naudojami, reiškia, geofizikoje, tai yra, kada sukuriamas dirbtinis laukas ir tuo pačiu, reiškia, tas dirbtinis laukas yra tyriamas. Žiūrima, tai kaip jo, reiškia, būtent žiūrima, kad kaip geologinis objektas daro įtaką į tokio lauko pasiskirstimą erdvėje ir laike. Tai yra, žmogus iš tikro žino visus tuos išankstinius to dirbtinai sukurto geofizinio lauko parametrus ir tiesiog žiūri, kaip geologiniai kūnai žemės gelmėse jį keičia. Ar ne? Taip. Viskas aišku. Tai dabar aeroelektrinė žvalgyba. Kas matuojama? Fizikiniai vienetai. Aeroelektrinė žvalgyba praktiškai, yra pusiau pasyvus metodas, yra toksai, kaip yra matuojama iš Žemės sklendančios elektromagnetinės bangos, kurios vienu atveju silpsta. Pavyzdžiui, yra toksai metodas, reiškia, nuo tolimų radio stočių signalų, reiškia, vienoje vietoje silpsta, tai yra toj vietoje, kur didesnis Žemės elektrinis laidumas sluoksnių, josios spektras. Tai yra urano, torio, reiškia, spektras, kad būtent šiuo atveju, kad būtų, aišku, koks mineralas, radioaktyvus mineralas, daugiausiai įtakos turi į tą radioaktyvumo padidėjimą. Bet kad tai, sakykime, duomenimis įsitikint, vėlgi būtinas paskui ir antžeminiai tyrimai, kažkoks gręžinys ar kažkas? Nebūtinai. Reiškia, šiuo atveju mažai dengtose teritorijose aerogama, reiškia, metodas yra taikomas, kada arti Žemės paviršiaus slūgstų pagrindinės uolienos. Tai yra, reiškia, pavyzdžiui, Lietuvoje toks metodas yra absoliučiai nenaudingas. Nenaudingas. Dėl to, kad mes turime storą nuosėdinę dangą, kurios uolienos yra neradioaktyvios ir už tai tuo palyginus, jo. Ir už tai tų kažkokių atskirų geologinių kūnų skirti negalėtume. Praktiškai aerogama metodas yra tiesioginis metodas ir po to, kaip Tamsta sakot, reiškia, po to galima organizuoti antžeminius metodus, tai yra konkrečiai ištirti tas anomalijas, kurios buvo nustatytos skraidant. Na ir aeromagnetinė. Aeromagnetinė nuotrauka yra pagrindinė nuotrauka iš aerometodų. Ir šiuo atveju tyriama, vėlgi pasyvus metodas, tai yra Žemės magnetinis laukas. Ir matuojama pagrinde, reiškia, du parametrai arba Žemės magnetinio lauko stiprio anomalija, reiškia, kadangi yra normalus laukas, ir nukrypstantis į vieną į kitą pusę. Nukrypstantis į vieną ir į kitą pusę, reiškia, ir būtent tos anomalijos susijęs su geologiniais objektais. Šiuo atveju arba matuojama, reiškia, Žemės magnetinio lauko gradientas. Tai yra, kaip pasikeičia per tam tikrą atstumą Žemės magnetinis lauko stipris. Per tam tikrą atstumą, tai jau skrendant, kylant aukščiau ar žemiau? Ne, yra, reiškia, specialūs prietaisai, magnetiniai gradientometrai, kur, reiškia, vienam lygyje vienas imtuvas ir kitam lygyje kitas imtuvas, fiksuotas atstumas tarp jų. Ir aišku, kad pokytis tas yra. Pokytis yra matuojamas, jis aišku
nedidelis, nežymus, bet šiuolaikiniai prietaisai leidžia tai fiksuoti. Ir geologams paskui gali būti pakankamai informatyvus. Be abejo, kadangi, reiškia, kuo stipresnis laukas iš esmės, tuo didesnis gradientas. Suprantama. Ir, pavyzdžiui, įskiriama lūžio zonos, įskiriama kažkokie tai izometriniai objektai, kurie po to, reiškia, yra geologiškai paaiškinami. Tai yra... Tai, o kaip tik aeromagnetinė nuotrauka, ar irgi padeda nustatyti pačios litosferos, pavyzdžiui, plokštės storį, ar nelabai šitas metodas? Šiaip jau visi aeromagnetiniai metodai, kaip ir magnetiniai metodai, priklauso nuo Curie taško. Tai yra virš kurio, tai yra apie 500 laipsnių temperatūros, Celsijaus temperatūros, kur bet kokia medžiaga, reiškia, darosi nemagnetinė. Tai yra, o kadangi mes žinome, kad einant gilėjant, reiškia, temperatūra auga ir galų gale pasiekia tą 500 laipsnių, maždaug 500 laipsnių. Tai yra kaip tik panašiai kaip ir uolienos lydimosi temperatūra. Taip. Absoliučiai teisingai. Už tai galima interpretuoti, kad tai ir pasiekiamas temas. Ir praktiškai, reiškia, Žemės magnetinis laukas, tai yra būtent anomalus laukas, tai yra susiję su visa ta storymė virš Curie taško. Viskas aišku. Izotermos, reiškia, virš Curie taško. Reiškia, šiaip jau, jeigu istoriškai pasakyti, tai atsirado Antro pasaulinio karo metu, kada amerikiečiai nutarė atsekti priešų povandeninius laivus. Kadangi, medžiaga, iš kurios pagaminta povandeninis laivas, yra magnetinė, tai yra būtent skraidydami lėktuvais, tokiu būdu savo pakrantėse, ir kitose pakrantėse, reiškia, išskirdavo ir surasdavo tuos povandeninius laivus ir, reiškia, būtent Antro pasaulinio karo metai, galima sakyti, istoriškai atsirado. Aeromagnetinė nuotrauka iš tikrųjų yra labai svarbus metodas, kadangi lygiai tas pats patvirtino, reiškia, tektoninių plokščių judėjimo teoriją, kadangi buvo atrasti būtent magnetiniais metodais, aeromagnetiniais metodais buvo atrasti riftų zonos vandenynas. Vidurio vandenynas, reiškia, būtent, ir ten akivaizdžiai buvo įrodyta, kad Žemė plečiasi. Tai yra būtent šitose zonose Žemės plėtimasis buvo įrodytas ir tokiu būdu subdukcijos zonos prie pakrančių zonos, reiškia, buvo įrodyta, kad kur dingsta Žemė, tai yra tūris josios iš tikrųjų nesikeičia, bet Tai yra, šituo metodu buvo pagrįsta, kad tose, taip vadinamuose, rifto zonose plokštės viena nuo kitos tolsta. O kitoje jos pusėje jos susiduria su kita plokštė ir jos nėra tada. Ir nėra viena po kitos. Gerai, tai tada pereinam prie dar vieno tokio labai man įdomaus klausimo. Dar tiesą turbūt reiktų pridėti, man labai patiko tas jūsų pasakymas, kaip atsirado aeromagnetinis metodas, kad Antro pasaulinio karo metu tyriant laivus, tai vėlgi patvirtina tą turbūt mūsų su jumis dažnai apkalbėtą dalyką, kad pagrindinis mokslo progreso variklis yra tinginystė ir karas, ar ne? Be abejonės taip. Gerai, tai dabar kitas toks klausimukas būtų, ar be šių paminėtų metodų yra kokių nors papildomų aerogeofizinių metodų, kurie žodyne nebuvo išskirti? Ir jeigu taip, tai ką jie matuoja ir kokią informaciją gali jie suteikti geologams? Šiaip jau nebuvo išskirta, gal čia prie fotografavimo arčiau pridėti
Bet infraraudonųjų elektromagnetinių bangų spektras, fotografavimas, kas yra plačiai naudojama ir šiais laikais. Tai yra policijos, surasti, reiškia, pasiklydusį žmogų ir taip toliau, kadangi kiekvienas šilumą skleidžia, reiškia, ir yra toksai metodas, infraraudonųjų, reiškia, bangų spektre, fotografavimas ir būtent šitas yra žodyne nepaminėtas. Tai šiuo atveju aš jau ir atsakiau lyg į tą klausimą, koks laukas yra tyriamas, tai yra šiluminis laukas, kadangi infraraudonieji spinduliai tai yra šiluma. Gerai, kadangi jau išsiaiškinom, kokie būna tie metodai ir matom, kad mūsų žodynas daug nieko nenutylėjo, kaip pagrindiniai metodai išvardinti, ar ne? Tai ar Lietuvoje buvo atlikti aerogeofiziniai matavimai? Būtent aerogeofiziniai. Geofiziniai be abejonės, tačiau aerogeofiziniai. Ar buvo atlikti? Taip, Lietuvoje buvo atlikti pagal sąjunginę programą 59-60 metais buvo atlikta visos Lietuvos ir gretimų teritorijų aeromagnetinė nuotrauka masteliu 1:200 tūkstančių. Prie 200 tūkstančių, taip. Na ir, reiškia, tų darbų pasiekoje buvo sudaryti magnetiniai žemėlapiai, aeromagnetiniai žemėlapiai, kurių pagrindu buvo toliau išskirtos. Na, jos ir anomalijos ir magnetinės ir buvo žinomos prieš tai, be abejonės, dar tarpukario laikais buvo žinomos. Tokios kaip Tumasonių magnetinė anomalija, reiškia Varėnos magnetinė anomalija ir taip toliau. Tai yra, buvo tos anomalijos žinomos ir jos tirtos buvo. Pavyzdžiui, profesorius Šleževičius, tai yra Kauno universitete, buvo geofizikos katedra. Tarpukariu? Tarpukariu, reiškia, buvo geofizikos katedra ir buvo geofizikai, reiškia, kurie tyrė, reiškia, būtent šitas anomalės zonas. Ir buvo pirmas žemėlapis magnetinis sudarytas, reiškia, būtent profesoriaus Šleževičiaus 34 metais. Buvo toksai, reiškia, buvo ne tik tai, reiškia, sausumos, bet ir jūrinės, reiškia. Jie nuomavo laivą iš Estų, Cecilija toksai laivas buvo, reiškia, nemagnetinis laivas, kuriuo atliko tyrimus, reiškia, ir būtent gretimoje teritorijoje jūroje. Bet tai tada man kyla dar iš karto toks klausimas. Bet, reiškia, aeromagnetinė nuotrauka buvo padaryta jau pokaryje, reiškia, tarp, kaip čia, visas sąjunginio tresto, reiškia, pastangomis buvo atlikta Lietuvos ir gretimų teritorijų Kaliningrado srities, Latvijos ir Estijos, reiškia, buvo... Kaip visada vadindavosi Pribaltika. Pribaltika, jo. Aeromagnetinė nuotrauka. Dabar tada dar truputėlį grįžtam prie to Šleževičiaus ir geofizikos katedros Kaune, dėl to, kad tai netikėta, man visiškai naujos tokios žinios. Tai galima turbūt drąsiai teigti, kad tuo metu Lietuvos mokslas ir apskritai Lietuvos geofizika tikrai neatsiliko smarkiai nuo pasaulio, dėl to, kad tai šitie metodai atsirado ne taip jau ir seniai tuo metu. Kada koks Pirmo pasaulinio karo metu galbūt? Iš esmės geofiziniai metodai kaip tokie, reiškia, atsirado būtent pirmo, reiškia, sandūroje 19 ir 20 amžiaus sandūroje. Reiškia, ir aišku, kad Lietuvoje buvo mokslas labai aukštame lygyje, palyginus su gretimomis teritorijomis. Kaip dabar sako, kad Lietuvoje nebuvo nei geologijos, nei, kai kurie autoriai, reiškia, kad nebuvo geologijos, tai yra tarpukario Lietuvoje buvo geologija visiškai neprastesnė negu kad, reiškia, kitose aplinkinėse.
įsivyščiusi valstybėse, pavadinkim taip. Labai smagu tą girdėti. Gerai, tai dabar... Nu ir grįžtant prie aeromagnetinės nuotraukos, reiškia, jau man vadovaujant, reiškia, geofizikos skyriui 97 metais buvo nutarta ir buvo direktoriaus įsakymas pasirašytas Lietuvos geologijos tarnybos. Lietuvos geologijos tarnyba, kad būtų sudarytas naujas magnetinis žemėlapis. Ir naujas magnetinis žemėlapis buvo sudarytas, remiantis aeromagnetinę nuotrauką ir remiantis visais antžeminiais metodais, tyrimo metodais. Reiškia, ir buvo sudarytas naujas žemėlapis ir buvo sudarytas taip pat gravitacinis žemėlapis, kurie pirmą sykį buvo įdėti į Lietuvos atlasą. Tai pirmieji geofizikiniai žemėlapiai. Pirmieji geofizikiniai žemėlapiai, kurie buvo įdėti į atlasą, reiškia, Lietuvos teritorijos. O, nu va, kiek iš tikrųjų įdomybių ir naujienų ne tik klausytojai sužinos, bet ir aš pats sužinosiu. Gerai, tai dabar ar pačiam teko dalyvauti aerogeofizinėje žvalgyboje būtent? Ne. Neteko? Neteko, nei Lietuvoje, nei užsienio. Skraidyt kukurūznikais neteko? Neteko. Kadangi, na, šitie tyrimai buvo atlikti anksčiau. Ir būtent sąjunginėmis organizacijomis, nes, na, Lietuva kaip tokia, kaip valstybė, ko gero, nelabai ir galėjo padengti didžiulės teritorijas ir neturėjau ir skraidančių aparatų, ir aparatūros atitinkamos. Trestas spec geofizika buvo, kuris dengė visą Tarybų Sąjungos teritoriją. Iš kitos pusės, aerogeofizikiniai tyrimai vis tiek daugiau susiję su kristalinių uolienų ir naudingų iškasenų, tų rūdinių naudingų iškasenų žvalgyba turbūt, ar ne tik tai? Ne tik tai. Ne tik tai? Ne tik tai, reiškia, labai, na, pavyzdžiui, elektriniai, aeroelektriniai metodai. Reiškia, jie praktiškai, reiškia, nu, šitie aktyvūs metodai praktiškai atsirado Rygoje. Kadangi, reiškia, rygiečiai sukūrė georadarą, tipo georadaro, reiškia, ir pirmasis georadaras Tarybų Sąjungoje buvo aerometodas, reiškia. Iš lėktuvo. Iš lėktuvo, kur Sibiro platybėse, didžiulėse platybėse, reiškia, buvo atlikti tyrimai ir jie parodė, kad kur gali būti naudingų iškasenų, kur negali būti ir svarbiausiai įrodė, kur yra pelkės ir kur yra ne pelkės. Tai yra būtent paviršinio sluoksnio tyrimai, kurie irgi labai svarbus. Ir geologijai, ir kitam, pavadinsime, ūkiui. Taip, tai jeigu neteko, tada, o kokios aerogeofizinių tyrimų perspektyvos dabar Lietuvoje? Ar yra kažkokių galimybių, kad jaunoji karta, kurie gal žiūri mūsų filmuką, kažkada gal susidurs su tokiais tyrimais? Manyčiau, kad ne. Manyčiau, kad ne, kadangi, reiškia, mes perėjom prie detalių tyrimų, tai yra prie detalių tyrimų stadijos, tai yra, na, aerometodai, kaip ten bebūtų. Jie yra preliminarūs tokie. Yra visų pirma preliminarūs, antra, nepasižymi ypatingų detalumų. Tai yra antžeminiai metodai, yra žymiai detalesni ir jų daugybė yra. Ir jie vis tobulėja. Ir jie vis tobulėja ir tokiu būdu, priklausomai nuo sprendžiamų geologinių uždavinių, galima vienokį ar kitokį antžeminį metodą taikyti. Aerometodai, kaip jau minėjau, tai yra, na, preliminarūs, kaip jūs pasakėte, reiškia preliminarūs metodai,
kur rekognosciruotis. Rekognoscuotis, tai yra žvalgyba, nu, ta karinė žvalgyba. Taip. Taip, tai dabar, aišku, labai dažnai žmonėm iškyla tos klausimas, aš įsivaizduoju, kad jūs turbūt tiksliai irgi negalėsite jį atsakyti, bet vis tiek įdomu, o kiek kainuotų tokie tyrimai? Pavyzdžiui, nu vis tiek įsivaizduojam lėktuvą kažkokį tai samdyti, ar ne, ta įranga jinai brangi geofizikiniams tyrimams atlikti, ar ne? Taip, dabar apie kainą. Reiškia, kaina, kaip jūs sakėt, reiškia, iš tikrųjų daug komponentų, tai priklauso nuo, reiškia, kaina, reiškia, tyrimų kaina, aero tyrimų kaina. Būtent priklauso nuo tyrimų tipo, kiek parametrų turi būti užregistruota, koks lėktuvas skraidantis bus naudojamas, ar malūnsparnis, ar lėktuvas, nuo kuro kainos ir taip toliau, ir taip toliau. Daug dedamųjų. Daug dedamųjų, bet, reiškia, yra daugmaž firmos, kurios siūlo. Paslaugas tokias. Kurias siūlo savo paslaugas ir pavyzdžiui, aeroelektrinės žvalgybos ir aeromagnetinės žvalgybos, reiškia, sykio, du parametrai yra kompleksiškai matuojami, reiškia, nuo $10 iki $120 vienam kilometrui. Čia profiliais einant. Profiliais einant, na, kadangi aero žvalgyba atliekama būtent profiliais, skraidant lygiai greičiais profiliais ir, reiškia, pagal tam tikrą, na, iš anksto numatytą tinklą. Tai būtent nuo $10 už kilometrą iki 120. Tai kaina iš tikrųjų labai svyruoja. Nu, priklausomai nuo to, kokio vietovė, nu, visų pirma, kad, reiškia, atlikti tokią nuotrauką, reikia gauti leidimus kažkokius. Antra, būtent priklauso nuo aparato, kuris naudojamas. Pavyzdžiui, virš tokių objektų kaip elektrinės iš viso negalima skraidyti. Reiškia, nes... Gali sugadinti įrangą? Ne, tai visų nesugadinti įrangą, bet tai yra slapti objektai. Bet iki šiol slapti, man atrodo, čia kam reikėjo tiek skraidę, ne? Netiesa. Taip. Tuo tarpu, reiškia, antžeminiai tyrimai, na, pavyzdžiui, seisminiai metodai, antžeminiai seisminiai metodai, tai jų kaina, na, apie $1000 vienam kilometrui. Bet detalumas visiškai kitas. Bet visiškai kitas, informatyvumas ir detalumas visiškai kitas. Ir dabar man teko iš tikrųjų, besistudijuojant, beskaitant literatūrą, aptikti tokią informaciją, kad Afganistano geologinė nuotrauka, šiuo metu esanti geologinė nuotrauka, yra paremta praktiškai vien aerogeofizikiniais tyrimais. Na, visų pirma, Afganistane yra labai sudėtinga topografinė situacija. Kalnai. Taip. Pavojinga kartu, tai yra. Neprieinamos teritorijos praktiškai. Ir, na, kartografuoti, visų pirma, kartografuoti tai yra geologinė prasme. Taip, kada yra geologas, jisai turi savo tinklelį ir turi rinkti mėginius. Na, pavyzdžiui, man teko dalyvauti praktikoje po 4. kurso, man atrodo, reiškia, Tadžikistane. Tai yra lygiai tokios pat... Labai panašios sąlygos. Labai panašios sąlygos kaip šita. Tai praktiškai nepraeinamos teritorijos. Yra vietovės, kur galima praeiti, bet... Perėjos tos taip. Bet yra dauguma teritorijų, kur be specialios įrangos neusikarsi specialiai, nekalbant apie tai, kad reikia aparatūrą pasiimti, mėginius ir taip toliau, ir taip toliau. Taip, kad
čia sudėtinga. Gerai, ir visai baigiant mūsų šitą įdomų pokalbį, turbūt vėlgi žmonėms labai įdomu, tokie dalykai labai domina žmonės. Reikia paminėti, kad šiuo metu NASA zondas yra neseniai, praėjusių metų pabaigoje, 2018 metų pabaigoje, nusileido Marse ir jis kaip tik atlieka geofizinius seisminius matavimus. Tai yra, jisai iš Žemės nuskrido į Marsą ir ten atlieka seisminius matavimus. Aš atsakymą daugiau mažiau žinau, bet klausytojams, kad jie sužinotų iš pirmų lūpų, ar juos galima priskirti aerometodams, ar tai jau antžeminiai skliausteliuose aš užsirašęs antmarsiniai metodai. Juk seisminius tyrimus iš skrydžio neįmanoma atlikti. Be abejonės, kad ne. Seisminiai tyrimai yra vėlgi, reiškia, ir pasyvūs ir aktyvūs. Tai yra, geologiniai žvalgyboje naudojami aktyvūs metodai, kada žemės virpesiai sužadinami kokiais nors dirbtiniais šaltiniais. Tai yra sprogimais, dabar vadinamais, tai drambliais, reiškia, kada sunkioji technika. Sunkioji technika smūgio pagalba, reiškia, sukuria seisminį lauką. Tuo tarpu, reiškia, zonda numatytas seisminis imtuvas, pavadinkim taip, vienintelis seisminis imtuvas, kuris fiksuos, pasyvius Marso, reiškia, virpesius. Tai yra nuo meteoritų nukritusių, galbūt pats Marsas, reiškia, dėl tektoninių procesų. Galbūt jie ten silpni, bet vyksta. Vyksta, gal ir ne visai silpni, kas jį žino. Tai bandys ištirti. Tai bandys ištirti, reiškia. Bet tai jau nėra aerogeofizinis metodas. Ne, jokių būdų, tai yra antmarsinis. Antmarsinis metodas. Bet ant žeminių irgi negalim vadinti. Ant žeminių jokių būdų negalim vadinti. Žodžiu, geologija ir geofizika kartu kaip geologijos tarnaitė išeina iš Žemės ribų. Tai yra faktas. Ne, tai galų gale nuotoliniai metodai, tai yra vieninteliai nuotoliniai metodai, kur gali signalus persiųsti, reiškia, ir matavimo duomenis. Tai yra praktiškai bet kuriame zonde, kosminėme zonde yra. Ir aerogeofizikiniai metodai. Aero nepavadinsi. Kosmoso arba kosmosiniai metodai. Jo, bet jeigu be to pirminio žodžio, bet kokiu atveju visi išskridę iš už Žemės ribų zondai, jie atlieka geofizikinius tyrimus. Taip, be abejonės. Taip. Ten matuojama tiek gama nuotrauka, tiek gama radioaktyvumas, tiek magnetinis laukas, tiek gravitacinis laukas. Tai yra pagal skridimo orbitas. Ir pagal tai astronomai gauna pagrindinės žinias apie... Ne, tai tik taip. Pagrindinis. Dėl to, kad to pačiupinėti mes negalime. Absoliučiai tiesa. Tai ką, ačiū Jums labai. Aš tikiuosi, kad geologijos terminų žodyne mes dar prieisim prie geofizikinių terminų ir matyt, gal kažką aptarsime vėlgi taip pat detaliai. Ačiū. Prašau.